Vilniaus ringas. Diskusijų laida Vilniaus ringas yra skirta savivaldos rinkimams. Laida parengta Žinių radijo iniciatyva. Sveiki, Žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė, čia laida Vilniaus ringas ir šį kartą mūsų studijoje yra kandidatas keliamas Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos Valdas Benkunskas, sveiki. Labas rytas. Ir nepriklausomai išsikėlęs Mykolas Majauskas, sveiki. Labas rytas. Ir taip pat mūsų studijoje yra Mykolo Romerio universiteto politologė Rima Urbonaitė, kuri pakomentuos jūsų atsakymus. Taigi pirmoji laidos dalis bus skirta atsakymams į klausimus apie įvairias problemas Vilniuje. Aš primenu klausytojai, jūs taip pat galite rašyti klausimus naudodamėsi mūsų mobiliaja programėle, o taip pat vyksta balsavimas Facebook'e, ten galite prabalsuoti, kuri kandidatą labiau palaikote. Taigi mes galbūt ir pradėkime, o pirmas klausimas yra toks jau tradicinis šioje laidoje. Koks būtų jūsų pats pirmas darbas, jeigu taptumėte meru, ponia Benkunskai, nuo jūsų abėcėlės tvarka? Na, taip, iškart po antro rinkimų turo reikėtų suformuoti valdančią koaliciją, valdančią daugumą Vilniaus miesto savivaldybės taryboje, turėti tarybos palaikymą ir su tarybos koalicija iš esmės parašyti labai aiškią darbų programą 4 metų politiniam ciklui, ką miestui reikia padaryti. Tai čia yra tas dalykas, apie kurį reikėtų viešai pranešti, kas laukia vilniečių, kokie įsipareigojimai yra atvirai deklaruojami ir kartu įsipareigojimas juos padaryti. Na, tai čia, tai ką išvardino, tai čia nesvarbu, kas laimės rinkimus turės tą padaryti. Mano supratimu, esminės problemos yra kamščiai Vilniaus mieste. Reikia pirmų reikalų stabdyti gatvių siaurinimą, inicijuoti žalių rodiklių gražinimą, didinti sankryžų pralaidumą ir imtis esminės viešo transporto reformos, kuri užtikrintų, jog būtų greitieji maršrutai tankesni ir atitinkantis gyventojų poreikius. Antras darbas jau būtų imtis atsakomybės, jog paslaugos būtų teikiamos arčiau namų, tai yra darželiai, mokyklos, poliklinikų filialai arčiau namų, tai mažintų kamščius, mažintų poreikį gyventojams važiuoti per visą miestą. Tai mano supratimu, kamščiai yra pagrindinė problema ir pirmas darbas būtų spręsti būtent juos. Jūs norite atsakyti? Atrodo, kad per savaitę galima išspręsti kamščių problemą, per antrą savaitę darželių problemą išspręsti. Tai miestas yra kompleksinis mechanizmas. Visi darbai yra svarbus, visi darbai ir visos rytis yra tarpusavę susijusios. Tai blaškimasis arba kalbėjimas apie kažkokius konkrečius darbus per pirmasias dienas, per pirmasias savaitės, na, tai yra tiesiog blefavimas. Taip aš skaitau Mykolo Majausko programą, ką jis dabar čia viešina ir panašiai. Tai tam, kad tvarkyti ir valdyti miestą, pirmiausia, reikia suprasti, kaip miestas veikia. Ir miesto sritis yra absoliučiai visos susijusios. Jūs neįspręsit kamščių problemų, neįsprendę sveikatos apsaugos paslaugų prieinamumo klausimą. Jūs neįspręsit švietimo klausimų, nesusiję, nepastatę viso tinklo. Taip, kad per keturis metus padaryti darbus, kurie yra dešimtmečiais, kai kurie apleisti, arba yra klaidos, kurias netaip lengva ištaisyti, iš tikrųjų yra labai didelis ir atsakingas dalykas. Tai taip, kad pradėjus dirbti, labai aiškiai reikia neutopiškai, nepopulistiškai, bet labai aiškiai pasakyti, ką per 4 metus, žinant visas procedūras, žinant viešųjų pirkimo subtilybės, su kuo mes turime vis dar daug iššūkių, ką per 4 metus galime padaryti. Tai rinkimų programa mūsų komandos yra labai aiškiai sudėliota. Be cirkų, be utopijų ir be tušių pažadų. Be gondolų, be dar kažkokių dalykų. Tai per 4 metus mes galim iš tikrųjų padaryti, na, ne blizgučius, ne kažkokius populistinius ir neskambius į blyksnes orientuotus darbus, bet realiai, ko reikia vilniečiam, kad miestas būtų patogesnis. Tai aš tik atkreipsiu dėmesį, kai jūs kalbate, lyg būtumėte opozicijos lyderis, bet savivaldybė jau 3 kadenciją, miesto mero pavaduotojas jau beveik 8 metus ir iš esmės darbai, apie kuriuos kalbate, jūs turėtų juos padaryti jau. Ką konkrečiai? Taip, man kokiu priekaištu pažerti? Galiu. Tai jeigu pradėtume nuo jūsų kadencijos pradžios, šildymo kaina padvigubėjo. Taip atsitiko. Mykolai, žinot, tai aš dabar, jeigu jūs manęs nepertrauktumėt, aš pabaigčiau. Jūs klausite priekaištai, tai aš bandau jums pasakyti. Nemeluoju, tai šildymo kaina padvigubėjo, žmonės gali pasitikrinti nuo jūsų kadencijos pradžios prieš 4 metus iki dabar. Tai atsitiko todėl, kad nebuvo pastatyta kogeneracinė, nebuvo atnaujinti šilumos trasos, nebuvo atnaujinti šilumos punktai, nebuvo įgyvendinta renovacija ir šitos dalykus reikėjo padaryti jau vakar. Ir vyriausybė ir Seimas ėmė gelbėti jūsų užpakalį,
Nes jeigu nebūtų sumažintas PVM tarifas ir nebūtų leidę jums deginti mazutą, tai kaina šildymo būtų ne padvigubėjusi, o paketurgubėjusi. Tai šitoje situacijoje, mano supratimu, yra akivaizdžios jūsų klaidos. Aš jau galima toliau vardinti. Tai aš noriu atsakyti iš karto. Gal atsakyti, tai perėsim prie kitą klausimą. Aš suprantu, kad PVM lengvatų ekspertas jūs esat puikus, aš esu šitoje vietoje su jumis tikrai nekonkuruosiu, bet aš labai puikiai žinau, ką ir 15 ir 19 metais aš paveldėjau ateidamas į vicemero pareigas ir kokia buvo šilumos ūkyje padėtis. Tai dabar manipuliuoti dėl viso energetinio karo, kuris vyksta Europoje, dėl Rusijos sukeltų energetinių krizių, man atrodo, yra nesąžininga tiek prieš save, tiek prieš visą visuomenę. Šilumos kaina Vilniuje yra mažiausia tarp visų didmiesčių. Tai jeigu degintume durpėmis, būtų dar mažesnė. Nu, nežinau, ko galim deginti, jūs deginkit, ko norit, bet mes iš esmės turime vieno sezono sprendimą, kuris mums leido turėti mažiausią kainą šilumos ūkį. Visa kita yra padaryta per mano kadencijos metus. Susitvarkyta su Rubikonais, pasiruošta nuomos sutarties perdavimu po 15 metų, kai ūkį valdė privatus investuotojas, mes turim arbitražinį ginčą pusės milijardo eurų, kad būtų ta žala vilniečiam atlyginta ir lygiai taip pat mes padarėm viską su šilumos trasų rekonstrukcija. Per 3 metus Vilniuje buvo rekonstruota 60 km trasų. Mhm. Tai jeigu šnekat, kad netvarkyta, tai jūs nežinot, apie ką jūs šnekat. Nes pane Majauskai, ką jūs būtumėte daręs tuomet kitaip, jeigu štai buvo pasirinkimas dėl mazuto deginimo, jūs ką būtumėte durpės deginęs? Tai, kaip ir minėjau, per visus 4 metus buvo neįgyvendinti esminiai darbai, tai neužtikrinta, jog būtų pastatyta biokūro jėgainė laiku. Ar žinot, antras dalykas, jūs labai nervuojatės ir pertraukinėjat pastovi mane. Antras dalykas, nebuvo atnaujintos šilumos trasos, šilumos punktai buvo kvartalinė ir mažoji renovacija įgyvendinta. Tai šitą reikėjo padaryti jau vakar. Ką rytoj reikia daryti? Tai reikia statyti saulės kolektorius ant viešųjų pastatų, taip jog būtų galima miestui gauti pigesnę atsinaujinančią energiją. Antras dalykas, reikia kurti konkurenciją Igničiui, nes dabar, kai bus pastatytas biokūro nauja jėgainė, Ignitis galės diktuoti kainas ir maksimizuodamas pelną gali tas kainas laikyti labai aukštai, todėl reikia konkurencijos. Trečias dalykas, reikia kaip Kopenhagoje traukti į miestą tarptautinius duomenų centrus, nes dideli kompiuteriai, jie skleidžia perteklinę šilumą, kurią galima pagauti ir išnaudoti namų šildymui. Ir taip pat reikėtų kalbėti drąsiai, kalbėti ir diskutuoti galbūt apie nepelno siekiantį savivaldybės elektros tiekėją, kuris sudarytų ilgalaikę sutartį su elektros energijos tiekėjais, gamintojais, investuotojais į atsinaujinančią elektrą, taip jog savivaldybė užpirkdama ir pagal ilgalaikę sutartis galėtų tiekti pigesnę elektrą visuomeniniam poreikiu. Tai mano supratimu, daug darbų reikėjo padaryti ir tą reikėjo padaryti jau vakar. O kas turėtų sukurti konkurenciją Igničiui? Be jokios abejonės, tai yra savivaldybės darbas užtikrinti, kad būtų galimybė prisijungti prie šilumos tinklų ir skatinti mažas, kogeneracinės mažas jėgainės, taip jog atsirastų konkurencija Igničiui ilgojo laikotarpiu, nes kai mes turėsime didelį Ignitį, galingą ir įtakingą Vilniaus mieste, jisai gali diktuoti kainas. O kur pastatyti mažą tą kogeneraciją? O, tai čia yra pagal miesto planavimą begalę skirtingų vietų. Žinot, tokios kalbos primena legendinius pasakymus, kad ekonomika turi būti ekonomiška. Pirmiausia, šilumos ūkis yra reguliuojama valstybės veikla. Tiek investicijos, tiek pelno maržos yra patvirtinamos valstybinės energetikos reguliavimo tarnybos. Konkurencinė aplinka ne savivaldybė nustato. Jeigu yra poreikis iš verslo ateiti ir daryti investiciją, tą gali daryti. Bet tiesiog rinka dabar yra tokia po Igničio projekto įgyvendinimo, kad tos konkurencinės aplinkos nelieka. Tai dirbtinai skatinti, nežinau, kaip jūs tą sugebėtumėt padaryti, bet tai yra populizmas, ką jūs šnekat. Ir nelabai suprantat, kaip veikia iš esmės šilumos ūkis. Visi kiti dalykai, ką jūs išvardėjant, taip jie yra gražus, kai kurie yra jau padaryti. Jūsų žiniai ir saulės jėgainės ant viešųjų pastatų, ant mokyklų ir darželių jau yra užsakytos ir kitą rudenį jos bus pradėtos instaliuoti. Taip, kad šilumos, o elektros vartojime savivaldybė bus visiškai priklausoma nuo savo gamybos. Tai kažką pasirankėjot per savaitę, pasižiūrėjot, bet iš esmės nežinot, kaip veikia mechanizmas, nežinot, kaip yra reguliuojama veikla ir na, tai labai akivaizdu. Tai aš žinau vieną dalyką, kad gyventojai per jūsų kadenciją moka dvigubai didesnę šildymo kainą ir jeigu nebūtų buvę leidimo deginti mažasierį mazutą, mokėtų keturgubai didesnę kainą. Kodėl jūs mane pertraukinėjat? Jūs galėjot ir Seime priimti sprendimus, kurie gyventojams galėtų būti dar palankesni.
Jūs labai nervingai elgėtės mane pertraukdamas. Tai aš bandau tiesiog... Aš tiesiog, kai jūs šnekat netiesą, aš jūs pataisau ir prašau kalbėti tiesą. Tai čia energetinis visas blokas nepadaryti darbai. Toliau eikime prie sporto. Nepastatytas stadionas, nepastatytas baseinas, nepastatyta irklavimo bazė, ekstremalaus sporto centras, vaikų sportuojančių skaičius Vilniaus mieste yra vos 20% ir šitoje situacijoje, mano supratimu, tai yra dar vienas didelis darbų baras, kur yra esminis darbo brokas, mano kolegos, kur turime keisti, nes ugdyti vaikų sportą yra be galo svarbu. Gerbiamas Mykolai, jūs, kadangi pats mažai ką turit pasakyti, nelabai suprantat, kaip veikia miestas to mechanizmas, tai jums matyt paprasčiausiai badyti, dar netgi meluojant ar iškraipant faktus į praeitį, kitus žmones ir taip bandyti susikurti savo reputaciją. Tai, nu, akivaizdu, ką jūs darote dabar, bet miestui reikia darbų čia ir dabar. Jūs, tarkim, atėjęs dirbti meru, turėsite mokytis apie miestą, kaip jis veikia. Neužteks pasakyti, kad Benkunskas, Šimašius, Zuokas kažko nepadarė prieš daug metų. Jums reikės ateiti čia ir dabar daryti. Aš 12 metų dirbu Vilniaus miesto savivaldybės tarybų ir turiu pripažinti, kad man ne vienerius metus užtruko suprasti, kaip šitas mechanizmas veikia. Tam, kad išjudinti jį ir kad jis veiktų sklandžiai, reikia patirties. Jūs jos neturit. Ir jūsų taktika dabar bandyti, meluojant, šmeižiant ir škraipant faktus, na, čia rodyti savo pranašumą, žeminant mane ar išdinėjant, yra visiškai negarbinga ir negražu. Kol kas nieko nežinėjau, tik tai pateikiu elementarius faktus. Ir žinot, buvo daug žmonių, kurie netikėjo mano pažadais, iš Vilnius irgi netikėjo, bet matėm, kuo baigėsi. Tai šitoje situacijoje yra esminiai faktai. Grįžkime prie tos pačios, na, čia kalbėjom apie renovaciją. Vilniuje yra renovuota 35% mažiau namų nei visoje Lietuvoje vidurkis. Tai yra jūsų konkrečiai atsakomybės sritis. Grįžtant prie sporto srities, tai yra esminiai, na, tai aš pabaigsiu. Jeigu jūs sakot netiesą, tai aš turiu reaguoti. Gerbiamas Mykolai, nu, tai sutarkim, jeigu aš sakysiu apie jūs kažkokį, kad jūs jame kažką netaip darot, tai galėsit jūs reaguoti. Vilniuje renovacija nuo 19 metų yra 200% padidėjus. Ir vis dar absoliučiai skaičiais. Nuo 35 daugiabučių mes turim per metus 120 dabar pasiekę. Tai absoliučiai skaičiais tai nėra įspūdingi skaičiai, bet tai, ką mes galim spausti iš dabartinės renovacijos programos su savo visa techninė ir finansinė pagalba, yra padaryta. Problemos yra kitoje upės pusėje. Aplinkos ministerijoje Europos Sąjungos skiriamų lėšų mažinami. Tai čia yra motivacijos žmonių klausimų. Tai nemanipuliuokit vėlgi dalykais, kurie, na, arba jums yra nesuprantami, arba jūs tyčia taip darot. Į šitą temą yra vienas klausimas, kuris skamba taip. Ar sovietinius daugiabučius reikia griauti ar renovuoti? Nes tokia buvo idėja iškilusi. Tai ką jūs manote apie tai, pone Benkunskai? Nu, ne vieną kartą jau buvo čia bandyta ir politikų tarp pasakyti, kad mes nugriausime 5 aukštį, pastatysim 9 ar 12 aukštų namą ir čia mes tada gyventojams suteiksim naujus būdus, o verslas atsiims pinigus. Ir padaryti visi skaičiavimai, kad tai neveikia. Vienas dalykas neveikia dėl ekonominių ir finansinių rodiklių. Nėra tokios ekonomikos, kad leistų gyventojams nemokamai būtus perstatyti. Antras dalykas. Gyventojai turi sutarti tarpusavį 100%. Jeigu mes turim 5 aukštį ar 9 aukštį namą, 100% gyventojų turi dėl tokio sprendimo sutarti, nes privati nuosavybė Lietuvoje pagal konstituciją yra neliečiama. Negali ateiti miestas, vyriausybė ar Seimas ir pasakyti, kad mes dabar perstatysim prievartą jūsų namus. Tai taip, kad šitos kalbos yra, nu, jos gal gerai skamba, atrodo įspūdingai, bet jos yra neįgyvendinamos. Tai renovacija yra tas kelias, kurį turi savivaldybė kartu daryti. Tai mano programa labai aiškiai yra pasakyta. Kadangi mažėja vyriausybės ir Europos Sąjungos parama, miestas turi pakankamai pinigų, kad galėtų per metus skirti nuo 30-40 milijonų arba per kadenciją daugiau negu 100 milijonų papildomam paramos fondui daugiabučių namų renovacijai. Ir taip mes galim iš tikrųjų pasiekti, kad per 4 metus, na, renovuotume ne 400 namų, bet 1500 ar 2000. Pone Majauskai. Na, aš nežinau, kiek mano kolegai dar kartų tų 4 metų reikia. Jis, kaip minėjo, vadovauja miestui, kaip miesto mero pavaduotojas jau beveik 10 metų. 2 kadencijos renovacija, tai yra jo atsakomybės sritis. Ir Vilnius akivaizdžiai atsilieka pagal visus parametrus. Lietuvoje išrenovuoti namų, daugiabučių renovuoti yra 12%, Vilniuje yra 8,9%. Jūs galite pasakyti absoliučiais skaičiais, kiek Vilniuje yra renovuotų namų ir kiek yra
renovuoti tų namų, kuriems reikia renovacijos. Aš suprantu. Absoliučiai skaičiais, ne procentais, nepalyginama su Visaginu, bet jeigu jūs jau toks geras ekspertas, pasakykit man šitos skaičius. Tai akivaizdu, kad jūs nervuojatės dėl jūsų nepadarytų darbų ir tai rodo, kad jūs akivaizdžiai nesugebate įgyvendinti įsipareigojimų, įgyvendinti duotų pažadų ir rezultatas yra tas galų gale, kad šiandien žmonės moka dvigubai didesnę šildymo kainą nei mokėjo kadencijos pradžioje. Klausimas buvo apie tai, ar griauti sovietinius daugiabučius, ar juos renovuoti. Aišku, kad nereikia jų griauti. Aišku, galima visus sutvarkyti ir mano supratimu reikėtų investuoti į kvartalinę renovaciją. Tai yra, kad daugiabučių namai būtų renovuojami ne po vieną, o po kelis tuo pačiu metu. Tai būtų pigiau ir tuo pačiu būtų galima sutvarkyti ir visą aplinką. Želdynus, vaikų žaidimo aikštelės, lauko sporto aikštelės. Ir tie visi kvartalai būtų gražesni, renovacija būtų pigesnė ir visa aplinka būtų geriau sutvarkyta. Tai aš siūlyčiau investuoti būtent į kvartalinę renovaciją. O ekonomika būtų ekonomiška. Tai Vilniuje mums reikia renovuoti apie 4200 daugiabučių namų, kurie yra prastos energetinės būklės statyti iki 22 metų. Dabar mes turime iš tikrųjų renovuoti apie 400 namų, arba kurie yra renovuoti, arba kurie yra renovacijos procese. Tai yra apie 10%. Tai tam, kad tą procentą, o per metus mums pavyksta iš esmės su dabartiniam maksimaliom pastangom pasiekti, kad renovuotų namų skaičius būtų apie 100 namų. Prieš 4 metus mes turėjom apie 30 namų per metus. Tai lyginti Vilnių su kitais miestais, su to pačiu Kaunu ar net Klaipėda yra procentais neteisinga ir netikslu, nes mūsų tiesiog namų skaičius yra visai kitas. Na, daug kas mėgsta palyginti Vilnių su Visaginu, kur yra beveik visi namai renovuoti, bet jų tenais yra apie 20. Tai šitoj vietoj yra konkrečios priemonės, kurios gali mums padėti tą renovaciją išjudinti. Ir pirmiausiai tai yra finansinė paskata iš savivaldybės pusės. Kvartalinė renovacija yra gerai, aš pritariu, bet vėlgi, tam, kad ją priimti, reikia teisės aktų pakeitimų. Neužtenka pasakyti, kad mes kvartališkai renovuosim namus, sutvarkysim aplinką ir taip toliau. Tos programos dabar yra, bet jos veikia silpnai. Ir tam, kad jos išjudėtų, reikia kitai kadencijai prioriteto biudžete skirti papildomas lėšas, papildomus fondus tam, kad žmonėms iš tikrųjų tą patrauklumą prisimti rizikas, prisimti paskolas ilgalaikės iš tikrųjų būtų didesnė. Mes turime nemažai čia komentarų ir klausimų iš mūsų klausytojų ir keli yra labai panašus. Tai vienas rašo Giedrė, vaikų antsvorio rodikliai Lietuvoje didėja, kokiu priemonių ketinate imti siekiant skatinti vaikų fizinį aktyvumą. Ir Arvidas klausia, ar bus daroma kas nors su vaikų žimtumu po pamokų, nes dabar arba gatvėmis šlaistosi, arba prie kompiuterių sėdi ir tunka, pone Majauskai. Tai fizinis aktyvumas yra viena esminių mūsų programos dalių. Ir aš labai džiaugiuosi, jog olimpinis čempionas Virgilijus Alekna skiria laiko konsultuoti mūsų komandą dėl to, kokie turi būti padaromi veiksmai. Ir čia matyčiau keli žingsnius. Pirma, tai reikia įgyvendinti esminius infrastruktūros projektus, kurie buvo neįgyvendinti iki šiol. Tai yra ir stadionas, ir irklavimo bazė, ir baseinai, ir ekstremalaus sporto centras. Ir eilė kitų, pavyzdžiui, lengvosios atletikos maniežas. Tai čia dideli rimti infrastruktūros projektai. Toliau reikia pilnų matmenų futbolo aikštelių ir universalių sporto salių. Na, jeigu teko būti mokykloje kokioje Švedijoje ar Suomijoje, kai ateini sporto salę, tai tiek yra linijų nubražyta, kad tu net nesupranti, kur stovi, nuo kur reikia 3 taškus mesti, nes salės yra pritaikytos universaliai labai skirtingam įvairiem sportam. Toliau reikia įvesti fizinio aktyvumo krepšelį, nes šiandien labai įdinga yra sistema, kai Vilniaus savivaldybė jinai proteguoja 3 valstybinės sporto mokyklas, kuriuose sportuoja 5000 vaikų, tuo tarpu nevalstybinės organizacijose sportuoja 30 tūkstančių, 6 kartus daugiau ir jos savivaldybės finansavimo negauna. Tai mano supratimu, reikia keisti šitą įdingą situaciją, atverti infrastruktūrą visoms organizacijoms ir užtikrinti, kad būtų įvestas fizinio aktyvumo krepšelis, kuris skatintų vaikus sportuoti, nes sportas ugdo charakterį, jisai stiprina sveikatą emocinę ir fizinę, stiprina socialinius ryšius ir didina šalies ekonominį potencialą. Tai mano supratimu, investavimas į vaikų sportą ir užtikrinimas, jog šiuo metu labai žemas vaikų sportuojančių lygis nuo 20% ambicingai kiltų iki 80% yra labai svarbi mūsų programos dalis. Koks turėtų būti tas krepšelis,
kiek pinigų galėtų skirti vienam vaikui? Tai labai priklausys nuo to, ar mes įtrauksim ir profesionalaus sportininko krepšelį, nes šiandien yra didelė problema, jog vaikai sportuoja pasiekdami tam tikrą lygį ir vėliau valstybė jų niekaip nefinansuoja. Bet aš matyčiau maždaug nuo 20 iki 30 eurų mažiausiai, bet esant galimybė, jeigu nebūtų profesionalaus sportininko krepšelį, tas krepšelis galėtų būti ir dar didesnis. Pone Benkunskai. Na, džiugu, kad kolega Mykolas paskaitė mano sporto programą, netgi koalicijos programai, kurie yra išvardinti visi šitie sporto infrastruktūros objektai, kurie yra pradėti įgyvendinti. Gaila, kad kažko savo naujo nesugalvojot, bet suprantu jūsų padėtį. Tai iš esmės sportas arba vaikų sportavimas nėra vien tik tai apie sportą. Mes turim puikų Islandijos pavyzdį, kurio remiamės, kad tinkama sporto infrastruktūra, viešojo sektoriaus dėmesys sporto politikai leidžia spręsti krūvą socialinių problemų. Nuo vaikų užimtumo, nuo tos pačios sveikos gyvensenos, nuo gerų socialinių įgūdžių susiformavimo visam gyvenimui. Tai Islandija kažkada turėjo labai rimtas, nedidelė valstybė turėjo rimtas problemas socialinio užimtumo srityse. Nu, vaikų nusikalstomumas, vartojimas, narkotinių medžiagų, rūkimas ir panašiai. Ir miestas su valstybė kartu padarė sprendimus investuoti į sporto infrastruktūrą, ją atverti bendruomenėm ir iš esmės mes, net ką turim dabar, puikius rezultatus, netgi futbolo čempionatą prieš 8 metus sugebėjo tokia maža valstybė patekti. Tai mūsų strategija yra labai aiški nuo 19 metų. Pirmiausiai, sutvarkyti tai, kas 30 metų Vilniuje buvo greunami baseinai, stadionai, investicijos į sporto infrastruktūrą ir mums iš tikrųjų daug pavyko padaryti. 35 sutvarkyti aikštynai, atitinkantis aukščiausią lygį prie mūsų švietimo įstaigų, kurie yra atviri ir bendruomenėm, ir visom sporto mokyklom, tiek savivaldybės, tiek viešojo sektoriaus, privataus sektoriaus. Mes turime pabaigtą statyti Lazdynų baseiną, mes turim pakeliui Pilaitės baseiną, lengvosios atletikos maniežas yra su pabaigtu techniniu projektu, tai taip, kad šitie darbai yra padaryti ir juda į priekį. Tai, na, taip jau yra, kad vieni darbai prasideda, jie tęsiasi ir jie nežiūri į politinį ciklą, kada vyksta rinkimai. Bet iš esmės, mano pagrindinis rūpestis, kad šitie darbai būtų iš tikrųjų tiesiami ir sporto infrastruktūros arba sporto politikos įgyvenimas būtų toliau tęsimas. Tai lygiai taip pat apie minkštasis priemonės. Mes tikrai turime daugiau negu 20% sportuojančių vaikų. Paėmus, kiek yra sportuojančių privačiose ir savivaldybės įstaigose, mes iš tikrųjų turime rodiklius pakankamai gerus Lietuvos mastu. Pagrindinis dalykas yra prieinamumas. Mums trūksta sporto bazių, ties kuo ir dirbam. Lygiai taip pat finansavimas. Tai savivaldybė jau dabar turi, aš nežinau, čia sportininko krepšelis nuskabėjo, mes turim neformalaus ugdymo krepšelis, kuris veikia 5 metai, jis buvo sukurtas kartu su švietimo ir sporto ministerija, tai savivaldybė šiemet padidino jį nuo 15 iki 20 eurų, yra planas padaryti jį iki 30 eurų, kad kiekvieną mėnesį tėvai gautų šitą krepšelį, tai jiems palengvintų ir paskatintų tuo pačiu vaikus vesti treniruotis. Taip, kad tos minkštosios priemonės jos tikrai yra sukurtos ir jos veikia. Paskutinis klausimas, bet prašau labai trumpai tiesiog atsakyti, ar reikia Vilniuje Antano Smetonos paminklo, pone Benkunskai? Aš manau, kad reikia. Ir ta diskusija jau buvo padaryta šiek tiek anksčiau, prieš 5 metų, bet pagrindinis dalykas ir klausimas kur. Tai šiuo atveju lyderystė arba iniciatyva rodo prezidentūrą, su prezidentūra reikia šnekėti, bet man atrodo, tos diskusijos, kurios dabar iš naujo užsivilia, jos yra visiškai nereikalingos. Mes turim daug didvyrių, mes turim daug istorinių asmenybių, kuriems vietos vis dar Vilniuje nėra įprasmintos, bet šitą klausimą reikia spręsti. Pone Majauskai. Be jokios abejonės, reikia prezidentui Smetonai paminklo, bet manau, kad čia turime nesustot, nugriauti Maskvos namus ir sutvarkius visą teritoriją, ją įprasminti, pagerbent ukrainiečius didvyrius, kovojančius už visos Europos laisvę. Ačiū Jums, Valdas Benkunskas, Mykolas Majauskas ir Rima Urbonaitė, mes grįšime po pertraukos žinių. Vilniaus ringas. Diskusijų laida Vilniaus ringas yra skirta savivaldos rinkimams. Laida parengta Žinių radijo iniciatyva. Tęsiame laidą Vilniaus ringas. Mūsų studijoje yra Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidatas keliamas į Vilniaus merus Valdas Benkunskas ir taip pat nepriklausomai išsikėlęs Mykolas Majauskas ir taip pat Mykolo Romerio universiteto politologė Rima Urbonaitė. Taigi pirmoje laidos dalyje vyko debatai aršus. Ponė Urbonaitė, kaip jūs įvertintumėte kandidatų pasiruošimą užimti Vilniaus mero postą?
Taip, aš tikrai vertinsiu tik tai, ką čia šiandien girdėjome, ne ankstesnius debatus, ne programas, kurių dalis yra, galbūt ten dar kažko dar nėra, bet tai, ką mes girdime. Aišku, klausimai, turbūt vienas sudėtingiausių, tai yra būtent tas šilumos ūkio klausimas, bet jis tikrai yra, sakyčiau, nepaprastas, tai natūralu, kad kažkas turi naujų idėjų labiau, kažkas žiūri į tai, kas jau padaryta. Ir man tik tai visada sakau, norėtųsi labai apskritai, kai kandidatai debatuoja, kad būtų kuo daugiau tikslumo. Nes natūralu, kad ir klausytojams, ir rinkėjams kyla klausimų, nes pavyzdžiui, vėlgi, kalbama apie tą patį šilumos ūkį ir kritikuojamas Ignitis, o man galvoje sukasi, jog Ignitis yra valstybės valdoma įmonė. Tai kodėl, vat, na, tokie, tai kaip, ką su tuo Igničiu tada daryti? Arba, nežinau, ten vėlgi greitieji maršrutai, ar ne? Nes kažkaip idėjų prasme, čia Mykolas Majauskas daugiau mums kažkaip iš savo programą išviešino per šitus debatus. Tai vėlgi, o tai kiek juos dažninti? Nes kiek aš jau turiu tų ir naudojuosi tais maršrutais? Jie yra pakankamai dažni. Ir problema ten yra dar kita visiškai su tuo transportu viešuoju. Tai vat, vėlgi, labai visada norėtųsi, kad visada kandidatai atsakinėtų klausimus, kaip ir vat, na, tam tikro tikslumo ir, nes, sakau, Mykolas daugiau turėjo tokio to mėtymo idėjų, Valdas turėjo daugiau, kas jau yra padaryta. Tai aš vis dėlto irgi galvočiau, kad gerai būtų kalbėti ir jau apie ateities tuos planus. Ir čia man vat, to galbūt netgi, sakyčiau, šiek tiek pritrūko. Bet aišku, manau, kad šitų debatų yra tam tikras toks, ne, kaip aš sakau, dramblys kambaryje. Tai yra tam tikri labiau kandidatų, sakyčiau, netgi tarp asmeniniai santykiai, kurie gal net šiek tiek kliudo kartais išgeneruoti pačias idėjas ir labiau žaidžiama su tuo emociniu fonu. Aišku, polittechnologiškai tai nėra blogai. Tu gali pabandyti įkasti ir parodyti, kuris čia pranašesnis, kažkas sakyti, kad meluoja, kažkas sakyti, kad reikia emocijas nuleisti ir kažkokias, na, vadinkime, taip jau, na, tas asmeninės nuoskaudas palikti nuo šalyje, tai šituose debatuose priešingai, negu mes girdėjome per savaitę, mes daug to matėme, tai kartais tai turbūt užgožia pačių idėjų viešinimą ir dalinimąsi tomis idėjomis, nes daugiau primena šiek tiek tokius tarp asmeninius politikų santykių aiškinimusis, tai aišku, duoda to tokio šarmo, ar ne, tos dramos, nors čia vienas kandidatas žada būti be dramų, bet tos dramos čia kaip tik, sakyčiau, netgi yra ir galbūt netgi šiek tiek yra per daug, nors natūralu, kad tai sukuria ir klausytojų emocijas, bet aš daugiau norėčiau kalbų apie iš tikrųjų programas, idėjas, o ne tų asmeninių tam tikrų tokių pasikandžiojimų, kurie, aišku, visada būna debatų dalis, ypač tokiomis aplinkybėmis, bet kartais reikėtų jų proporcijas, manau, kad sumažinti. Tai jeigu praėjusią savaitę išgirdome iš pono Baltrukevičiaus, kad neįvyko Vilniaus ringas, dabar sakytumėt, kad jis buvo. Na, Mykolas turi daug patirties, mes jau Mykolą ringę matėm, tik tai į ringą kažkaip su kostiumu gal nereikėtų eiti. Su bokso pirštinėmis, tai čia jau mano toks šaržas, ar ne, tai turim ir sportą, ir ringą, turim ir cirko areną, ne, tikrai visko turim. Bet, žinot, daugiau norėtųsi tokio va, to ringo, na, ne to tiesioginio, emocinio, bet daugiau ringo idėjų prasme, nes tikrai yra daug klausimų, to paties viešojo transporto klausimai, galų gale, aš nežinau, pavyzdžiui, su kuo kandidatai eitų į koalicijas taryboje, tai yra jų, pavyzdžiui, partijos blokai, na, Mykolas šiuo atveju neturi savo bloko, bet su kuo jis matytų bendradarbiavimą, pavyzdžiui, taryboje, tai tų klausimų tikrai dar yra daug ir aš tikiuosi, kad dar rinkėjai spės tai išgirsti, tai čia, aišku, reikia pripažinti, kad taip, dramos yra, bet turinio galima ir daugiau išspausti. Tai gal dar labai trumpai galėtumėte atsakyti į tą klausimą, ponia Benkunskai, su kuo eitumėte į koaliciją? Tai mes einam laimėti tiek mero rinkimus, tiek turėti didžiausią frakciją Vilniaus miesto savivaldybės tarybą. Vilniečiai nuspręs, kas papuls į miesto tarybą ir iš esmės tada spręsim, su kuo dirbti. Esminis dalykas – turėti valdančią daugumą stabilę, kuri patvirtins darbų programą ir kuri padės ją gyventi. O ar yra su kuo neitumėt? Nenoriu briežti nei raudonų linijų, nei jų, kaip sakant, įvardinti, kas čia geriausi draugai ar kas didžiausi priešai. Yra pagrindinis dalykas susitarti dėl darbų ir jos įgyventi. Kai turėsim Vilniečių sprendimą, tada ir matysim. Aš negaliu neįkišti savo trigrašio, bet kaip taip nutinka, kad
nacionalinėje politikoje tam tikros koalicijos yra visiškai neįmanomos. Savivaldoje politikai sako, kad jau tos koalicijos, kurios neįmanomos nacionalinėje politikoje, yra įmanomos. Nemanot, kad kartais tada rinkėjui tiesiog yra nesuprantama, kodėl taip vyksta? Nes ir tie patys konservatoriai yra turėję koalicijas ir su darbiečiais ir taip toliau. Aš suprantu, kad čia galima apeliuoti, kad čia yra daug tokių ūkinių klausimų ir panašiai. Bet man truputėlį yra toks disonansas, kuris kyla, aišku, jau ne pirmus čia metus. Tai vis dėlto gal kažkur kažkokios ribos gali būti. Tai ribos yra ir jos egzistuoja ir mes jas įvardinsim po rinkimų. Nu, dabar tiesiog šnekėti spekuliatyviai, kas būtų, jeigu būtų, matyti yra net tas laikas. Pone Majauskai. Na, tai akivaizdu, kad vienuose rinkimuose laimi viena partija, po 4 metų laimi kita partija. Aš manau, kad šitoje situacijoje, balsuodami už nepriklausomą nepartinį kandidatą, galėtų laimėti visi. Ir aš tikrai sudaryčiau galimybės visom skirtingom bendruomenėm, politinėm jėgom įgyvendinti geriausias idėjas mieste, taip kad miestas būtų patogus ir iš tiesų galėtume laimėti visi. O kaip tiksliai atrodys viena ar kita koalicija, tą matysime po 2 turo jau. Jūs irgi neturite savo partijos. Aš noriu pasakyti, kad kaip nepriklausomas nepartinis kandidatas esu pasiruošęs derinti skirtingų bendruomenių ir partijų interesus ir neturiu jokių raudonų linijų. Mano supratimu, galime dirbti su visais, nes miestas, kaip ir gerbiama politologija minėjo, tai yra didelė dalis ūkinių sprendimų ir čia kuo didesnė, kuo platesnė koalicija, kuo daugiau žmonių dirbančių miestui, tuo yra geriau. Gerai, pereikime prie kitos mūsų laidos dalies, jau paskutinės tokios smagesnės. Ant stalo turite abu po skambutį, aš paskaitysiu 11 klausimų ir kai jau žinosite atsakymus, tiesiog paspauskite skambutį, kuris pirmesnis, tas gaus šansą atsakyti, o mes taip išsiaiškinsime, kuris iš jūsų labiau pažįsta Vilnių. Taigi, pirmasis klausimas. Kaip vadinasi žymioji skulptoriaus Vlado Urbanavičiaus skulptūra liaudyje vadinama Vilniaus vamzdžiu? Jinai turi konkretų pavadinimą. Štai. Nei vienas. Tai yra krantinės arka. Dabar kaip pasakėt jo, gal ir yra toks pavadinimas. Kokiais metais Vilnius buvo Europos kultūros sostinė? Pone Benkunskai? 2009. Teisingai, 2009 metais. Trečias klausimas. Kaip vadinasi autobusų stotelė prie Lukiškių aikštės? Pone Majauskai? Nepriklausomybės aikštės. Ne, Tumo. Prie Lukiškių aikštės yra Tumo Vaižganto. Taip, teisingai. Majauskui taškas. Ketvirtas klausimas. Menininkė Paulė Boculaitė Žemaitės skvere ant sienos yra nupiešusi vienos ryškios pasaulyje moters portretą. Ir sako, kad jei ji būtų sutikusi Žemaitę, būtų jos paklaususi, kodėl ši ryši skara. Žemaitė atsakytų, kad tai tapatybės dalis ir nuo tada jos turėtų įdomų pokalbį. Ant tos pastarosios galvos dažnai vaizduojamos gėlės. Kokios moters ten yra portretas? Variantai. Žyma. Žymi moteris. Iš labai Ukrainos? Žymi. Kaip? Iš Ukrainos? Ne iš Ukrainos. Gerai, pasiduodate, bet ponia Urbanaitė, jūs gal žinote, jums bus taškas. Aš tiesiog galvoju, kad jeigu tai yra moteris, ant kurios galvos buvo dažnai gėlės ir kuri šiaip turėjo labai ryškę tapatybinę identifikaciją savo šalį, ar tai nebus Frida Kahlo? Taip, tai yra Frida. Penktasis klausimas. Koks užimtumo lygis Vilniuje? Darbo? Taip. Paspausti reikia. Taip, 85%. Pasirinkite vieną. 85%. Man belieka. Tai jūs nepaspaudėte mygtuko. Tai jūs tapote arčiau, pone Benkunskai, 81,4% yra teisingas atsakymas. Šeštasis klausimas. 1993 Lietuvoje lankėsi popiežius Jonas Paulius II. Jis antrą savo vizito dieną laikė mišes gana neįprastoje tam vietoje Vilniuje. Kokioje? Vingio parkas. Teisingai, ponui Benkunskui taškas. Septintasis klausimas. Kokia Vilniaus gatvė oficialiai laikoma siauriausia ir ar galit pasakyti jos plotį? Priminsiu, kad pirmą reikia paspausti, norint atsakyti.
pusantro metro plotis. Pavadinimas ir gal... Siauroji gatvė. Neteisingas, negaliu užskaityti šito klausimo. Ta gatvė, kuri susiaurinta Remigijaus Šimašiaus. Ne, irgi neteisingas atsakymas. Oficialiai tai yra Skapo gatvė ir jos siauriausia dalis siekia 1 m 98 centimetrus. O neoficialiai yra laikoma gatvė netoli Čiurlionio namų, jos plotis vietomis yra 50-60 cm. Taigi aštuntasis klausimas, šito niekam negaliu dėjo užskaityti, ir čia atsakymas bus taip arba ne. Ar iš Vilniaus oro uosto tiesiogiai be persėdimo komercinių skrydžių galima nuskristi į Tel Avivą? Pone Bukniauskai, teisingas atsakymas. Devintas klausimas. Kokie du Jungtinių Valstijų prezidentai yra Vilniaus miesto garbės piliečiai, pone Majauskai? Reiganas ir Bušas. Teisingas atsakymas, Majauskui taškas. Dešimtasis klausimas, kiek kainuoja Vilniaus viešojo transporto... Aš, bet jūs nežinote pabaigos, bet galit tada pasakyti... 90 centų. Euras. Ne, aš gal tada pabaigsiu klausimą. Perkant jį pilną kainą, mobiliaja programėlė mėnesiui, kad būtų galima važiuoti ir savaitgaliais. Gerai. 10 eurų. O jeigu jūs padarysite tokią kainą, tai manau, vilniečiai už jūs turbūt ir balsuos, bet ne, neteisingas atsakymas. Teisingas atsakymas yra 29 eurai. O vieno bilietėlio kaina kas nors 90 žino? Ir 65. Taip, 11 klausimas ir jis yra paskutinis. Ir jis yra susijęs su krepšiniu, nes kaip kitaip. Kas šiuo metu yra Vilniaus ryto komandos kapitonas? Margirius Normantas. Margirius Normantas, teisingas atsakymas. Taip, dabar bandau suskaičiuoti. 1, 2, 3, 4 taškai pas... 4-3 ponas Bankunskas įveikė poną Majauską šioje, klausim, šioje studijoje, o dar vieną tašką gavo ponia Urbonaitė. Taip, mes laidą jau turime užbaigti, tačiau buvo balsavimas ir mūsų Facebook'e ir man kolega sufleruoja jausi užmetekį, kad ten laimėjo ponas Mykolas Majauskas. Ačiū Jums visiems už tai, kad atvykote į mūsų studiją. Tėvynės Sąjungos Lietuvos krikščionių kandidatas į Vilniaus merus Valdas Bankunskas. Taip pat nepriklausomai išsikėlęs Mykolas Majauskas ir Mykolo Romerio universiteto politologė Rima Urbonaitė. Tiek šioje laidoje, jos įrašą rasite mūsų svetainėje žiniuradijas.lt. Iki kitos savaitės. Vilniaus ringas. Diskusijų laida Vilniaus ringas yra skirta savivaldos rinkimams. Laida parengta Žinių radijo iniciatyva.